Labą dieną. Pirmiausiai pradėsiu nuo paskutinio klausimo ir atsakymo, kiek man sunki. Tai yra tapo jau profesinė lyga vienas dalykas, kada aš domiuosi šituo, apie ką šiandien mes čia visi susirinkom pakalbėti. Ir tarkim, jeigu aš darbe nusijimu savo darbą kažką retaguoju, o kolega šalia su redaktorium tikslinasi tekstą, aš negirdžiu to teksto turinio, aš girdžiu kiekvieno jo daromą klaidą. Čia jau nežinau, ar susidūrė kalbininkai su tokiais dalykais. Savo kalboje, na, profesorius stundžia, profesorius kalbate taip, ar ne? Ai, kaip norite. Atsakė, paaiškino daugelį dalykų, kuriuos aš jau buvau pasikonspektavęs. Aš galbūt dar kartą grįžiu, pasakydamas, kurie vis dėlto iš jų yra sunkesnė. Kadangi nesu specialistas, nesu lituanistas, nesu baigęs lietuvių kalbos ir literatūros jokių absoliučiai studijų. Mano įsilavinimas yra grinai techninis, mano specialybė yra pramonės elektronika, aš mokiausi fizikos, matematikos, bet į gyvenimą mūsų taip susiklosto, kad mes keičiam profesijas ir darbus. Bet daug metų šito darbo padarė savo. Tai nesupykit kalbininkai, jeigu kartais neprofesionalios atrodys mano pastabos, bet stengsiu kalbėti daugiau klausimais negu teiginiais. Kolegė užsiminė apie Andriaus Tapino laidą per Laisvės televiziją su kalbininke, kaip jinai sakė, sociolingviste Loreta Vaicekauskienė. Nežinau, kaip jos pačios čia nėra, labai gyva turbūt, ar ne, kad jos čia nais nėra. Labai gaila. Vis dėlto mes, žurnalistai, mėgstam savo laiduose, net rodydami reportažus apie paskutinius bombardavimus Sirijoje, skirtingai negu Rusijos televizijos, įdėti ir Rusijos kanalų nuomonę, nors ir propagandinę, tam, kad būtų visas pilnas baigtinis piešinys. Gaila, kad ponios Vaicekauskienės čia nėra, ir jinai nebuvo kviesta, nenorėjo dalyvauti. Nedalyvauti diskusijoje. Bet kiek žinau, vis tiek žmogus, jinai mokslų daktarė, kažkokiu būdu disertaciją apsigynė, žodžiu, statusą ir svorį kalbininkų bendruomenėje turi. Bet kiek aš suprantu, tai yra, na ką, kalbininkų opozicijos lyderė, ar galima būtų tai pavadinti, nežinau. Mokslininkai tiesiog ant bangos ir iš tikrųjų labai madinga šiuo metu. Pagalvoju, kodėl. Na, klausytis įdomu. Ir Tapino laidą rekomenduoju pasižiūrėti. Tikrai pramoginė ir smagi laida. Padaryta labai gerai, pati laida. Galvoju, kodėl ponė Vaicekauskienė ant bangos ir tokia populiari. Kam patiko, kam patinka ji, kam patinka tokios figūros. Bet mano asmeninė nuomonė, manau, pirmiausiai visiems, kurie tingėjo ir tingi mokytis. Labai patogu, kai tau pasako, daryk bet kaip, bet ką, ir gali kalbėti viską, kaip nori. Taigi nuostabu, nieko nebereikia mokytis, ar ne? Jos teorija, nežinau, gal ir kraipo jos teorija, nieko nedrausti. Svarbiausia jos nuomonė, kad toj laidoj pasakyta, kad susikalbam tarpusavį ir nieko baisaus, kai susilyjam su kitomis kalbomis, kaimynų kalbomis. Karočia, davai panagrinėkim dabar, kaip ir kas. Bet niekad negirdėjau iš Vaicekauskienės straipsnių pasisakymų, kad jis būtų įvardijus kokias nors ribas, kiek galima vis dėl tokios laisvės kalboje savo leisti. Kitas frontas – valstybinė lietuvių kalbos komisija. Kaip sakė kolegos, pastarųjų metų tendencija irgi. Visi protokoliniai nutarimai, pradedami sakiniu, valstybinė lietuvių kalbos komisija, atsižvelgdama į realios vartosenos kirčiavimo polinkius ir taip toliau. Koks skirtumas tarp Vaicekauskinės ir valstybinės lietuvių kalbos komisijos? Su Vaicekauskine tikrai sutinku dėl vieno dalyko, kad nebūtų kalbos institucijų diktato, galbūt tai ir mitas, ir jo labiau baudų, finansinių baudų. Bet ar tikrai mums svarbu tik susikalbėti? Jeigu tik susikalbėti ir galima visišką laisvę, tai ir gramatikai tada duokim laisvę. Rašykim sakinius bet kaip, skirybą bet kokią darykim, paukščiukų ant raidžio atsisakykim, nosinio atsisakykim, lygiai tas pats. Ir kam tada, įvainant dar toliau, kam reikalingos lietuvių kalbos pamokos mokyklos, jeigu viskas galima. Irgi nereikalingas kursas visiškai, visiška laisvė, ar ne? Vis dėlto, jeigu paklausytumėt ponios Vaicekauskienės, jos kalbos laidoje keista, ji kalbėjo labai gerą tartinį, labai gražiai kirčiuodama. Šioks toks paradoksas, ar ne? Lituanistika baigė. Grįžkim prie mūsų temos. Valstybinė lietuvių kalbos komisija, kaip sakiau, atsižvelgia į realios vartosenos kirčiavimo polinkius. Na, buvo iki šiol dar turbūt nuo sovietmečio, nes aš pradėjau darbą dar Lietuvos radijoje
88 metais, jau prasidės atšilimas buvo, buvo diktorių gildija, aš galėčiau tai pavadinti, kuri labai glaudžiai bendradarbiavo su Lietuvių kalbos komisija, kad ir sovietinė. Todėl, kad mes laikėme, kad esam pagrindiniai ruporai kalbos skleidėjai, idėjų kalbos skleidėjai ir retkarčiais susitikdavom su kalbininkais pasitarti, kaip geriau, kaip mes vartojam, ką mums siūlo ir taip toliau, ir viens kitą kontroliavom. Ir buvo tam tikra mokykla, kurios šiandien, kaip diktorių gildijos, taip ir šitos bendruomenės šitų žmonių nebeliko visiškai. Buvo tiesiog komiška situacija, kalbant apie kirčiavimą, apie akcentologiją. Sudurtiniuose žodžiuose buvo rekomenduojama nekirčiuoti jungiamojo balsio. Tai buvo bulvekasis, cukralygė, nors niekas gyvenime taip nekirčiuoja. Turbūt ir jūs nei vienas taip nekirčiuoja. Bet kažkodėl tuo pat metu reikėjo sakyti šaltalankis, angliavandeniai, kiaušialastė. Ar ne? Nors irgi taip niekas nesako. Tai labai džiugu, ačiū komisijai, ačiū Dievui, nežinau kam, kad nebeklaida šiandien kirčiuoti ir pusęsalis, ir piliakalnis, ir cukralygė. Ar ne? Nors, kuri norma pirminė, aš taip ir neatsimenu. Ir turbūt, aš nežinau, kas nors be profesoriaus Stundžios, žinot, koks šiandien kiaušialastės likimas. Ar jau kiaušialastė, ar dar kiaušialastė? Kiaušialastė tikrai aktuali kitu atveju. Išplėtos. Su joninėm komisija susitvarkė seniai. Teikti, abi normos yra neklaidos, galim sakyti ir taip, ir taip. Teiktinesnis pirminis kirtis yra joninės, neklaida ir joninės. Ir valio, LNK žinios kasmet sako joninės, panorama sako joninės. Patinka, nuostabu, nekomentuosiu, jūs spręskit patys. Gera komisijos tendencija, kaip sakė kolegos, atsižvelgti į vartoseną ir polinkius visuomenės vartojimo. Pritai. Bet kas man nepatinka čia? Man nepatinka nenuseklumas. Labai norisi nuseklumo. Jeigu nebebūtina kirčiuoti speigas tvirtapratiškai, nes niekas taip nesako, kas sakote speigas savo galvoje kasdienėje? Sakote, ar ne iš kokio krašto kilęs esate? Vienas kitas yra. Speigas, kaip? Iš Milano. Iš Milano. Žodžiu, nebebijo, kaip kolego žurnalistas, sakyti speigas, viskas bus gerai, nes niekas taip nebesako. Bet sakyti nebe plentas, o plentas jau galima? Jau yra plentas, ar ne? Ačiū Dievui. O kiek lietuvių tarė ir iš jūsų priegaidės bebras ir stepė? Ką darysim su šitais dalykais? Čia apie tai rankos dar šitos svarstysim dalykus. Rankos nepriejo dar iki to, ar ne? Šitos svarstysim, yra keli tokie atvejai. Gerai. Saugome, reiškia, ir kol kas pirmenybę teikiame išimtiniams, reiškia, trečios kirčiuotės vardininko kirčiams. Tai yra smulkus, tankus, lygus, nors neklaida sakyti ir lygus, tankus, smulkus, ar ne? Nebeklaida. Bet pirmenybė čia jau pakeitėm. O tarkim, kiek jūs apie tai girdėjot, kad jau pirminė norma siūloma, rekomendacinė, teisingai norma yra smulkus. Anksčiau iki šiol būdavo smulkus, sukeistos pirmenybės. Pakalbėsim ir atskirai apie pirmumo šitos dalykus. Kodėl smulkus, tankus, lygus, bet jau tolygus leidžiama sakyti. Kuo geresnis žodis tolygus už lygų? Man sunkiai suvokiama. Kas šiandien pasakys pirmumo normas? Aš pasakysiu dar kartą, nepykit, kad jūs kalbėjot savo kalboje, profesoriau, kad jos lygiai vertės ir vienodai galim vartoti. Aš pasakysiu, kodėl mums televizijos radio darbuotojams tai nėra patogu iki galo. Nes kas pasakys, kokios šiandien pirmumo normos? Keleivinis, keleivinis, savaitinis, savaitinis, gamtinis, garsinis, lėtinis, lytinis, grūdinis, žiedinis. Visi šitie žodžiai, ar ne? Kiekvieną kartą lendami žodynus, nežinom, kas pastaruoju metu patvirtinta yra. Kodėl vieni žodžiai liberalizuojami kirčio normos, kitos dar ne. Ir po paskutiniais nutarimais, aš vis tos protokolinius nutarimus stebiu ir pasakau, pasiskaitau kartais, jau ir gerbiamo Antanaičio parašas po paskutiniais nutarimais, aš gerbiamo Antanaičio norėjau paklausti, pasirašyt, pasirašyt, ar įsiminėt, kas ten parašyta?
Labai stengiasi. Stengiasi. Na, už pastangas tai gerai, bet čia ne jūsų duona. Jūs esate, atsiprašau, biurokratas, o mes tai yra, esam, tai yra mūsų įrankis, mums jo reikia. Kiek lietuvių dar sako ir sakys neseniai įtvirtinta pirminybė nuo norma žaliuzės? Kas iš moterų namie kabinant žaliuzės ir sakote žaliuzės? Žaliuzės. Naujausi protokolinių tarimų pirminybinė norma žaliuzės. Nu, kodėl ne žaliuzės? Nežinau. Ar tokia realiai vartosena? Nors, pavyzdžiui, tandemas, jau nebe tandemas, atsižvelgta realiai vartosena, jau galima sakyti tandemas, ar ne? Kiti dalykai su tarptautiniais žodžiais ir priekytėm. Koncertas, fejerverkas. Jau į pirmumą siūlomas lietuviškai, tvirtagališkai kirčiuot koncertas, fejerverkas. Ir ko mes tikimės, kad lietuviai pasakys, kad lankau koncertus? Sakys, nesakys koncertus? Retas sakys. Muzikos mokyklos. Aha. Galbūt muzikos mokyklos, bet visuomenė sakys, vis tiek buvo geram koncerte buvo, nesakys koncerte. Aš man abejotinas šitas patraukimas lietuvių kalba. Jūs sakot, bendrinėje kalboje galima keisti vardų vietovardžių, kaip paveldą turime saugoti. Na, profesoriau Stundžia, keisit savo pavardę į Stundžia? Ja, tai yra paveldas. Paveldas, ne? Na, gerai. Bet daug kas sako taip ir aš nepykstu. Toliau įvestos, pabaigsiu dar temą apie pirmenybiškumą. Taip, tos normos lygiai vertės, bet kai ateini į darbą ir mums reikia susitarti, darome reportažą ir vedėjas kalbės, ir reporteris kalbės, labai norisi vienovės, kad visi vienodai kirčiuotų, pagal tam tikrą kirčiuotę, jeigu žodį pasirenka. Kaip susitarti? Mes skubėdami nespėjam susitarti, mes lendami kažkokį žodyną, žinyną, užmetam akį, pirmenybinis kirtis siūlomas toks, ir mes jau remiamės, tai yra patogumo. Ir tai buvo visada, tiesiog dėl patogumo, ne dėl kitų dalykų. Dabar dėl papildomų normų įvestų. Žodžiams man labai nepatinka papildomos normos asmeniškai, smulkmeniškai ir apmokestinti. Tai pripažįsto dažnai vartosena, iš tikrųjų mes tą girdime. Bet iš kur tokia kirčio vieta? Ar matau asmenį, smulkmeną, ar moku mokestį? Labai netikėtas, visiškai nežinau, jokia sistema netelpantis dalykas. Ir jau čia man kvepia nebe liberalizavimu ar ta kalbos dinamika ar stebėsena, bet pataikavimu visuomeniai. Va čia jau mano požiūrė yra pataikavimas visuomeniai. Yra toks rusiškas žodis bispakojit. Minia bispakojit. Ir visuomet buvo, nežinau, bijau to žodžio draudžiama, na, nerekomenduojama vartoti žodį neramina bispakojit prasme. Tai yra, neramina yra neiginys, kaip nemyli, negerbia, neramina, tavo žodžiai manęs neramina ir viskas gerai. Bet jeigu jau kelia nerimą, tai sakykim, kelia nerimą. Šiandien neramina jau galima. Jau galima kaip teiginį vartoti, o ne neiginį. Kodėl? Todėl, kad taip kalba visuomenė, linksta kalbėti. Nežinau, ar tai gerai. O ten, kur norėtųsi žurnalistams ir būtų patogu, pavyzdžiui, tokia forma, jeigu klausote žinias, ekonominės žinias, kokias nors statistiką, jeigu tai, jeigu pernai išauginome 50 viščiukų, tai šiemet išauginome 100. Ne, negalima, sakydavo. Nežinau, kaip šiemet galima tą konstrukciją vartoti. Nes jai kalbininkų požiūrių yra priežastinį ryšį turi nurodyti. Kodėl turi nurodyti priežastinį ryšį? Nes žodynas taip sako. Imkim ir rašykim žodyną. Viena reikšmė priežastinis ryšys, antras jeigu varto tokiai konstrukcijai. Neturim mes šiandien žurnalistai pakaitalo šitai formai, kai norim tautai papasakoti kažkokią statistiką, kai norim iš karto pradėdami kalbėti. Čia nespauda. Spaudoje mes galim pernai užauginom 100 viščiukų, šiemet 50, žmogus nesuprato, grįžo atgal, paskaitė dar kartą. Sraute kalbos, radio ir televizijos, žmogus grįžti atgal negali. Ir aš jiems turiu iš karto, mes užuominam, ką aš darysiu, aš lyginimą duosiu. Jeigu pernai, aiškiai, jūs iš karto žinot, kad aš bandysiu kažką su kažkuo sulyginti. Niekada nelaikyčiau šito klaidą. Taigi klausimai, kur tos liberalizmo ribos? Pasirašiau dar vieną tokį klausimėlį, čia daug kas įbandė analizuoti ir atsakyti, ar kalba paveldas, ar įrankis tik tai, ar ne? Taigi, ar būtina išsaugoti, ar saugosime senovinius kirčius, rūšis, liūtis, kliūtis, pilnatis. Aš nesakau gatvės žmonės, bet mes turėjom tie viešieji kalbėtojai, kurie kalbam per radiją ir televiziją, kurių misija truputėlė aukštesnė ir platesnė. Reikėtų, atsakykit, aš neturiu atsakymų, reikėtų mums saugoti.
šituos kirčius kaip paveldą, ar nebe. Reali vartosena, jeigu mes vėl kalbam apie ją, nebenori prieš paskutinio skiemens taisyklės ir labai dažnai. Girdėjau per kolegas reportaže kalbančius, ne, laidos vedėja kalbėjo. Yra žodis šachmatai. Norminis kirtis, ar ne? Ir jį pabandė daugiskaitos galininką pasakyti. Šachmatus, atsiprašau, šachmatus. Ir kai galo ir nenuėjo iki šachmatus. Tai čia toks nemėgytinis pavyzdys, bet šita trečiojo skiemens taisyklė, sosiūro, fortunato, vadėsime dar vadinamas, ar ne? Jau atmiršt, ar sulauksim, nežinau, ar sulauksim, ar mes sulauksim tos dienos, kai valstybinė lietuvių kalbos komisija pasakys, kad jau nebe klaida nesilaikyti šito dėsnio. Visko gali būti. Dar apie realią vartoseną. Reali vartoseną nebenori trečiosios kirčiuotės. Trečiosios, trečios A, trečios B ir taip toliau, taip toliau. Pamoka. Šią pamoką pradedu paskaitą. Ne su šią pamoką, su pamoka, sakome, ar ne? Ta mūsų pati brangiausia ir mylimiausia Lietuva. Kiek lietuvių šiandien moka išlinksniuoti žodį Lietuva ir pasako su Lietuva? Toli gražu ne visi, ar ne? Atmirštantis kirtis, ar ne? Baltas, trečios kirčiuotės, baltus, baltus, jau nebėrūpi. Nes jau mačiau žodį, jau tremenybiškumas, vienas dalykas buvo net pakeista kirčiuotė, kad nebūtų sunkumų kalbėtojas. Tai va, kokia valstybinės lietuvių kalbos komisijos misija šiandien? Saugoti tradiciją ir konservuoti kalbą? Ar pamažu įnorminti gatvės kalbą? Ar tiesiog kiek įmanoma prilaikyti arklius? Nežinau, ar pati komisija atsakė savo į šį klausimą. Kam skirti komisijos protokoliniai nutarimai su kirčiavimo rekomendacijomis? Kam jie skirti? Mokslas mokslui, kolegoms surašot pasiskaityti. Kiek tokių kvailiukų kaip aš, kurie ten lenda ir skaito ir žiūri, randa laiko tą. Nežinau, ar daug. Kam jie skirti? Kolegoms kalbininkams pasiginčyti. Kokio poveikio visuomenės vartosinai tikimasi iš šitų protokolinių nutarimų? Sukitėm pirmumo rekomendacijas vietomis. Kažkas ilgai sėdėjo ir daug dirbo. Ne naujom, bet su kaitalios vietom, kurios anot stundžios yra lygiavertės. Sėdėjo ir kaitaliojo kai kurių žodelių vietas. Ir kas iš to? Kas nors nuo to pasikeitė? Pasikeiks komisija, Antanakis ir vienė paskutinis, tikiuosi, kad gyvos sėkmingai lietuvių kalbos komisija. Pasikeis komisija ir vėl tas normas atkeis atgal. Nes bus nauja disertacija kažkieno parašyta. Prantat? Tai nes tai buvo, aš ne iš piršto laužiu, tai buvo ne kartą. Net pastaraisiais, kaip minėjot, kad yra nuo 2003 metų šitie dalykai daromi, jau buvo bent porą trejetą kartų, kai kurio žodžio pirmenybiškumas keistus. Ką mums viešiems kalbėtojams daryti, kai matome kokį nors realios vartosenos poveikį? Bet atitinkamo komisijos protokolinio nutarimo dar nėra. Laukti ar platinti pirmiems? Ar žiniuose ir toliau laikysimės, apie tartį pakalbėsiu, ar žiniuose tai toliau laikytis tarties reikalavimo, apie tartį dabar labai nebekalbama. Aš kai pradėjau savo karjerą, buvo Vitkauskas mūsų kuratorius, išleidęs tarties žodyną ir daug dėmesio buvo skiriama pačiai tarčiai. Tai yra lietuviški ilgieji O garsai, ilgieji U, į taisyklingai ištariami, tai puošia mūsų kalbą ir sudaro visą jos grožį. Kalbant apie liberalizavimą, kol kas neliberalizuotos, bent jau negirdėjau, asimiliacijos. Reikia tart teisingiau būtų usenis, o ne užsienis, ar ne? Aišku, nežinia kodėl. Kas nepajėgus iš jūsų ištarti žodžio užsienis? Turim tokius? Neturim. Dabar aš jums pasakysiu sakinį, pasiklausykit vieną sakinį ir po to paklausiu, ką supratot. Dalį dokumentų saugumas įslaptino. Supratot? Į ar iš? Kaip aš teisingai, aš taisyklingai ištariau, būk malonus pasakyti. Išslaptino. Kodėl aš taip klausiu? Ne. Kas girdėjo? Kodėl aš to klausiu? Todėl, kad
kalbu ne apie asimiliaciją ir apie mano vaidmenį, kiek apie klausytojo suvokimą. Nebeturim mes kalbos pojūčio ir klausos, mūsų žiūrovai ir radijo stočių klausytojai, kurie suprastų, kurie jaustų ilgai ir trumpai balsį skirtų, nes tai nėra jų pačių kalboje. Jie nesugeba išgirsti ir kito. Mano uždavinys žiniuose pranešti informaciją vienareikšmišką ir teisingą, ir tik, kad žiūrovas kuo geriau suprastų. Todėl aš tikrai nesilaikysiu šitos taisyklės asimiliacijos ir aš aiškiai žiūrovams sakysiu, ar saugumas dokumentus išslaptino, ar juos įslaptino. Ir niekam nebus problemų dėl to, manau. Ir visi mes tą sugebam padaryti. Todėl čia irgi, manau, nerti dirbonai liberalizavimą. Atsakė kolegos dėl vietovardžio. Man amžinės irgi buvo klausimas, mano vietovardis buvo pasirinktas kaip pavyzdys Skapčia miestas. Taip, Lietuvos radijo žurnalistai darė reportažą ir aš labai juokiausi namie. Važiavo žurnalistė pasikaušiu, žinantį normą kalbos, visas reportažas iš Skapčia miesčio. Ir jinai kalbino 10 žmonių. Ir visi tie žmonės, reiškia, jinai, kaip čia Kapčiamiestyje, kaip Kapčiamiesčio žmonės gyvena. Ir visi vietiniai Kapčiamiestis. Nei vienas nepasakė. Žurnalistė, Vilnietė miesčionė žurnalistė pažangesnė už vietinius gyventojus. Vėl klaustukas, reikia ar nereikia liesti. Apie pavardę šnekant, jūs sakėt, kad reiktų pasižiūrėti, iš kurio krašto žmogus skyrės. O žmogaus paties noras, kaip jo pavardė bus kirčiuojama, svarbus? Čia yra tikrai labai rimtas klausimas, aš turiu galvoj garastą. Garastas yra tik taip. Tai garastas, o jis garastas ir viskas. Taip, ir tai, ką mes neturi teisę žmogus savo. Tai žinau, kad turi teisę, čia taip, čia yra rimtas. Aš atsimenu kažkada, nežinau ir dabar, ar bandyt sinorminti šitą mecenatą Džordžą Šorošą. Jau Lietuvos televizija padarė pažangą, turbūt pirmieji pradėjo sakyti Šorošas. Man, kai iškilo šis klausimas prieš daugelį metų, nusibodo ieškoti teisybės, aš jo paties paklausiau, jis buvo į Vilnių atvažiavęs. Kaip norėtumėt, kad jūsų pavardė būtų tariama? Ir jis pasakė labai paprastai, jeigu tai yra amerikinis kontekstas, iš anglų kalbos atėjęs, sakykite Sorosas. Jeigu norit pagal mano vengrišką kilmę, sakykite Šorošas. Bet jokių Sorošų, ką mes 100 metų vartojam, pasidaryti nei dvorą, nei mėdą. Neatsibodo dar. Žodžiu, ar dar gal norėčiau paklausti komisijos, kai priimami šie protokoliniai nutarimai. Kas jūsų nuomonė turėtų išplatinti jūsų šitas naujovės? Kaip jūs įsivaizduojate, kas tie platintojai? Aš manau, kad tokie kaip mes ir esam, viešieji kalbėtojai pirmiausia, radijas ir televizija, kurie platina naujovės. Ar dar galioja požiūris, kad viešoji kalba turi skirtis nuo kasdienės? Anot Renatos Vaicekauskienės tarsi aš neišgirdau, kad viešasis kalbėtojas turėtų kalbėti kitaip negu kasdienis. Aš manau, kad jeigu mes laikom, kad kalba yra šioks toks paveldas, tai reikėtų mūsų ir man ir mano kolegoms, na, trupučiuką pastangų įdėti savo tą kalbą pasaugoti ir kalbėti truputėlį kitaip negu kalba gatvė. Tiek žiniuose, aš taip pat užsiimu mano darbas filmus garsinti, ten dar platesnis žodynas negu žiniuose, kur kas platesnis. Ir ten norisi išlaikyti tą patį lygį, tas pačias normas, nes mes gaunam kirčiuotus tekstus su begalė klaidų. Praėję profesionalių kalbos redaktorių rankas, dėja, ten klaidų būna labai daug. Tai aš manau, kodėl mes turim tą saugot. Visą laik studentams dėščiau universitete kalbėjimo dalykus. Tiesa, mano ten specialis buvo daugiau kreipio dėmesį į logiką kalbos, loginius kirčius ir taip toliau. Bet jiems sakydavau, kam reikia saugot kalbą? Juk mes kiekvienas namie turime metrą, moteriškės turi siuvimo metrą, ar ne? Bet jeigu ten liemenį matuoji, trupučiuką nori, kad būtum lieknesnė, timptelis lengvai tamposi tas siuvėjo metras ir gaunasi lieknesnė moteriškė, ar ne? Bet yra kažkur pasaulyje matų rūmai, kurie saugo ir toloną to metro, ir tas nudriks mūsų metras, mes žinosim, kad kažkur tikrasis metras yra saugomas. Tai reikėtų ir televizijų radijų suteikti tą funkciją kažkokio saugotojo kalbos funkcija. Gerbiniai kalbininkai, geresnių draugų už mus nerasite. Dirbam vienu tikslu ir turėtumėm labiau konsultuotis. Todėl mes norime, kad ir mums padėtumėte pagalbos labai ir labai trūksta. Pasakysiu kokios.
sekite naujienas, pasižiūrėkite žinias, LNK žinias pačios geriausios, pasižiūrėkite jas. Pasirodžius naujai pavardai politinėje arenoje arba Lietuvos arenoje, padėkit skubiai, internetas visagalis veikia per akimirką. Padėkit skubiai, patarkit, kaip lietuvių tirkirčiuoti. Naujas valstybės sekretorius Jungtinėse valstijose, Pompeo prašomas. Kaip kirčiuoti? Pompėjus, nes pirmas skirtis angliškai kirčiuotas, Pompėjus, Pompėjas. Nėra, dar niekas nežino, kaip kas nori, taip tas sako. Vakar naujas, užvakar naujas kandidatas į teisingumo ministrus išlindo, ar ne? Kaip kas nori? Danielius, Danielius, Danielis. Niekas nerūpi nei jo paties pasiklausti, kalbininkai mums nepadeda. Niurkdomės kiekvienas pagal savo išmanimą. Pats svarbiausias dalykas ir pats didžiausias prašymas. Kalbininkai, žiūrite įstatymų, kartais ieškot patys internete. Ką darom? Įeinam į registrą arba Seimo puslapį. Yra toks geras terminas – aktualioji redakcija. Tai yra įstatymas su visom naujausiam pataisom. Mes žinom, kokia norma galioja šiandien. Ar negalėtų būti, ar tai taip brangiai kainuoja komisijai, turėti aktualią redakciją, akcentologijos, kirčiavimo žodynį. Pasižiūrėjau vakar, panagrinėjau specialiai, kas yra VLKK puslapyje. Gausybė nuorodų į įvairiausius Lietuvos žodynus. Pažiūrėjau, kas juos įrašoma. Na, ne viename naujausių protokolinių tarimų nėra. Kuo mums remtis, kai po darbe mums reikia greitai. Atsidariau, pasižiūrėjau, panaudojau. Keista, kad šiame technologijų amžyje, Facebook'o amžyje, VLKK neturi internetinio Facebook'o paskyros internetinės. Kaip tai gali būti šiandien? Kur galima operatyviai bendrauti, paklausti ir taip toliau, save reklamuoti. Jūs norit, kad jūsų nepyktų, kad sklaidykit mitus per Facebook'ą. Sklaidykit. Labai bus gerai. Na, nėra Facebook'o. Duokit naujienlaiškį užsisakyti. Ateitų man į paštą žinutė, štai naujas protokolinis nutarimas susipažinti. Nėra naujienlaiškis. Naujienlaiškis yra kalbos komisijos. Tikrai? Atsiprašau tikrai. Atsiprašau tikrai pasinaudosiu. Dar, gerbiamas Stundžia, turiu nusipirkęs jūsų draugę su Mikulėnine ir Pakeriu išleistą kirčiavimo žodyną su kompaktiniu disku. Su kompaktiniu disku. Kol kas tai reiškia buvo norminis leidinys ir labai patogus naudoti. Aš juo remiuosi iki šiol. Jūs patys parašėte, kodėl pasirinkot Excelio formą. Todėl, kad labai patogu pildyti ir keisti pačiam. Ne? Nu, tai kažką ir dariau jūsų norimą. Keičiau, įrašinėjau metus pakeitimo į tą, tas normytės, tas normas visas keičiau. Galvoju, kada nors parduosiu jums atgal tą kompaktinį. Reikia naujo leidimo, tai čia jūsų darbas. Jo, tai galvoju, parduosiu jums, jums daug darbos atsitaupys, bus aktualioji redakcija CD, pavadinsiu. Ir žymėjau ir pritrukau ir laiko, ir kantrybės. Ir jau visiškai, aiškiai, nusivyliau, kai kai kurias normas pagal protokolinius nutarimus reikėjo gražinti atgal. Arba pakeisti net po kelis kartus. Taip rankos ir nusidėjo. Taigi, baigdamas labai ilgai užgaišau apie bendrinų pageidavimus. Nuoseklumo, prieinamumo ir pagalbos. Labai prašau. Ačiū.